Esu Mindaugas Grigalavičius, nekilnojamo turto brokeris. Pardavimų sritis man yra gerai pažįstama. Kodėl nusprendžiau pradėti nekilnojamo turto brokerio karjerą? Nes nekilnojamas turtas, kaip verslo sritis, yra aukštasis pilotažas. Taip, keisti darbą nelengvas sprendimas, ypač tada, kai tau sekasi ir jau turi karjerą. Tačiau blogas kareivis tas, kuris nenori tapti generolu. Reikėjo nemažai drąsos. Manau, būtent darbštumas ir drąsa yra tai, kodėl man sekasi šiame darbe. Aš pažadu savo klientam, jog padarysiu viską, kad nenuvilčiau ir liktumėte patenkinti mano darbo rezultatais.